Sveikos, mano gražuolės, šiandien sveikinuosi su jumis eiliniame vloge, jau prie eglutės su degančiamis lemputėmis. Ką, pradedam naują į vlogmas, nežinau, ką šiandien jums rodysiu, turiu šiokių tokių planelių. O tie planeliai yra tokie, kad turiu jums nufilmuoti video apie Skin Lovers kosmetiką, kurią jau naudoju keletą savaičių, tai noriu labai pasidalinti nuomonę, nes ten 4 produktai ir apie kiekvieną iš jų turiu ką papasakoti, nes čia tokia labai išskirtinė linija. Aš prausiuosi su ta kosmetika, na ir po to pasitepu veidą, ir kaip tai visa tai atrodo, taip toliau galėsit pamatyti tikriausiai sekančiam video, tai turiu jums nufilmuoti šitą. Po to turiu reikalų su mama. Na ir darbelių šiek tiek tokių kompiuterinių tikrai susikaupę, tai irgi reikia viską išsortinti. Jau nekalbant apie tai, kad kiekvieną dieną turiu redaguoti jums šiuos video, bet čia yra smulkmenėlė. Kažkaip su šiuo metinė technika, kurią turiu, ilgai neužtrunku, tai tas mane tikrai labai džiugina. Aš seniau labai stipriai kankindavausi. Kaip tai buvo? Tai buvo, kad aš visą laiką filmuodavau su kamera, po to iš kameros kortelės atminties turėdavau perkelti į kompą, kompė tai trūksta atminties, tai dar kas nors, po to programa, kol atidaro visus tos failus, nes jie yra dideli. Įsivaizduojat, kaip su kamera nufilmuota būna profesionale, tai failai yra dideli, tai tada lietai atidaro, tai tada po to, kai suredaguoji, pradeda ten įrašinėti ir po to sustoja kokį errorą išmeta. Na, žodžiu, be galo, be krašto būdavo daug problemų su tom. Tas mane labai užknisdavo, tai dėl to aš pernai, gal ir užpernai, jau neprisimenu, buvau ėmusis asistenčių pagalbos, kurios man viską redaguodavo ir darydavo, nes aš realiai grįžusi iš darbo ofisinio kokią 6 vakaro arba po sporto jau ten kokį 7:30 arba turėdama ir darbų klienčių ir taip toliau, tai aš, na, tiesiog mano diena ir su vaiku baigdavosi apie 10:30-11 vakaro ir dar laukia 2-3 valandų redagavimas. Nes, na, su tokiais gadžetais tiek ir truko, tai jūs pagalvokit, kiek to gyvenimo belieka. Ir taip gyventi visą gruodį, tai yra savižudybė. Tiesiog ne ta žodžių prasme, tai keletą metų bandžiau pati. Po to jau pasidaviau, galvoju, jeigu neturėsiu, kas padeda su redagavimu, tai aš atsisveikinu iš viso. Bet kažkaip neatsisveikinu, na ir dabar vat filmuoju su telefonu. Ir po to su telefonu viską redaguoju ir keliu iš karto į YouTube, tai gaunasi greitai ir paprastai. Aišku, telefone labai daug atminties turi būti ir vat kokybė turi būti filmavimo gera. Man tą pasakė kitas YouTuberis, sako, tu nebesvaika, aš jeigu man reikėtų kompę redaguoti ir taip toliau, sako, aš meščiau tą veiklą iš viso, nes nu, labai ilgai užtrunka, o taip telefonu, jos ten sėdėdamos bet kur, bet kada, bet kuriuo metu, sako, gali prisijungti, pasiredaguoti, įkelti, dabar visos yra galimybės, tai tikrai aš netgi atpažįstu, kas pavyzdžiui filmuoja su kamera tą, nes labai mėgsta Canon GX7, man atrodo, tokia kamera visos YouTuberės ir jeigu neuždėta muzika, jūs netgi pačios galite girdėti garsą, toks būna, nu kažkas tokį garsą turi tas vat kamera, fotoaparatas iš principo. Jis aišku labai gražiai sufokusuoja veidą, ten užblūrina foną už mūsų, bet aš manau, kad na, vargu ar tai paveikia sekėjus, vargu ar tai paveikia kažką. Aš kai jau YouTube mokymus tokius oficialius, čia dabar įstiplėčiau, aišku, ko neplanavau, tai ten ir sakė, kad na, žmonėms svarbesnis yra kontentas. O ta iščiūstyta estetika, jeigu ten neįdomus tas kontentas arba žmogus neįdomus, tai dėja jinai nepritraukia sekėjų. Tai aš manau, kad pas mane tos estetikos iščiūstytos praktiškai nebūna, nes aš na, neinvestuoju tai laiko. Nemanau, kad tai prasminga, bet aš darausi kuo patogiau sau, kad būtų, kad aš galėčiau realizuoti tą dalyką. Nes aš mėgstu kontroliuoti visus procesus. Man pavyzdžiui yra daug fainiau redaguoti, kuomet aš žinau, ką reikia įdėti, ką reikia iškirpti,
kurio momento nereikia dėti, o jau kai redaguoja asistentė, tai tu turi jai susakyti, surašyti viską, ką dėti, ko nedėti, ir čia to bus gaunasi vos ne darbas, kad tu turi susakyti ir po to dar pasižiūrėti. Na, o jeigu nepasižiūri, tai kartais įvairių momentų ten patenka, gali būti ir nuogo kūno dalis ir panašiai, kur, pavyzdžiui, asistentė nepastebėjo, tiesiog ne iš to blogo, tiesiog nepastebėjo, greitai redagavo, greitai darė, tai va, stipriačiau tą temą, bet galbūt kažkas ruošiasi filmuoti kažkokį kontentą, tai bus įdomu. Jo, šiandien gal, jeigu pavyks, jeigu turėsiu laiko, tai daugiau parodysiu jums įvairių pliurpalų, bet kaip ir minėjau, dabar numero uno užduotis yra padaryti tą video apie kosmetiką, nes tikrai, tikrai labai, labai verta dėmesio. Šiaip netaip nefilmavau jums tą video apie kosmetiką, kodėl sakau šiaip netaip, nes man labai ašaroja viena akis, kaip ir sakiau, nežinau, dėl ko tik pasidažau, prasideda ašarojimas, naudoju visą laiką vis kitokią kosmetiką, kad na, nebūtų taip, kad, žinot, alergizuoja kažkam. Tai aš žalio supratimo neturiu, kam alergizuoja. Vat vakar, pavyzdžiui, naudojo tą pačią kosmetiką ir praktiškai to nebuvo. Ašarojimo labai, labai mažai. Dabar linkėjimai vienai iš jūsų, nes kai tik skaičiau žinutę Instagram'e apie tai, kad sapnavo mane ir sapnavo mano vyrą prisižiūrėjusi mano vlogų ir kad aš su vyru prižiūrėjau jos kažkokį leliuką, tai aš jai parašiau, kad kai reikės prižiūrėti leliuką, tai kad rašytų man, nes sapnėjos, aš labai gerai prižiūrėjau leliuką. Aš suprantu, kad labai dažnai būna taip, kad mes prisižiūrim dalykų ir po to jie mums sapnuojasi. Žinokit, lygiai taip pat dažnai nutinka ir man, kad aš prisižiūriu tam tikrų dalykų ir po to jie man prisisapnuoja, tai tikriausiai yra mūsų pasąmonė ir niekaip kitaip. Kažkuriame video aš klausiau jūsų dėl liūdnų istorijų, ar jūs norit tokių girdėti, ar nenorit tokių girdėti. Manau, kad šiandien jau atėjo laikas, turiu va dabar sekundėlį ir galiu su jumis pakalbėti. Ir aš tos temos nežinojau, ar vildenti ją, ar kalbėti apie tai, ar nekalbėti, bet žinot, tas toksai, kaip pasakyti, būdas, kaip strutis sukišti galvą į žemės, kartais na, nieko neišsprendžia. Ir paklausiusi jūsų nuomonių, ten galite nueiti kažkurį iš video ir dauguma parašė, kad vis tik apie problemas ir negerus dalykus irgi reikia kalbėti. Dėl ko? Dėl to, kad na, visi mes tada galbūt labiau vertinam tą savo kasdienybę, tai, ką turime. Ir na, jums žiūrovams netrodo, kad, sakykime, kažkieno ten YouTuberių, influencerių gyvenimas yra vien tik rožėm klotas. Aš irgi, tiesą sakant, laikausi būtent tos nuomonės. Dėl to labai dažnai pasakoju jums ir apie savo kažkokias gyvenimiškas problemas, apie skirybas, apie, na, bet ką, kas mane ištinka, ligas kažkokias irgi būna nutinka. Ir galbūt nesipasakoju iš karto, pasipasakoju po laiko, kai galiu, tai šiandien turbūt išaušo ta diena, kai aš esu pasiruošusi, morališkai pasiruošusi pakalbėti su jumis apie tą labai labai negerą dalyką. Tai kas nenorite žiūrėti, girdėti ir manote, kad tai nereikalinga, tai tiesiog nuo šio momento kviečiu jūs pasižiūrėti kitus mano video ir aplenkti šį momentą, na, o tos, kurios, kaip sakoma, ir vargė, ir džiaugsme, nori būti kartu, tai tiesiog kviečiu pasižiūrėti. Galbūt tai, ką pasakosiu, ne visom bus aktualu, ne visos žinos, apie ką aš kalbu, bet manau, kad daugelis, kas mane seka daug metų, tai tikrai, tikrai žinos, apie ką aš čia. Dabar gali būti, kad mano tas ašarojimas jau bus ne nuo kosmetikos, o nuo kitų dalykų, bet kažkaip negalėjau apie tai kalbėti su jumis iš karto, kai tai nutiko, nes buvo labai jautru ir dabar ašaros kaupėsi man, tai taip ir dabar, sakykime, nėra lengva kalbėti, bet manau, kad daug kas nežinot, o žinoti galbūt ir norėtumėt ir nepaisant to, kad aš laukiuosi tam tikros gyvenimiškos situacijos mane pasiekė ir ant kiek aš norėčiau na, atitolinti, nuo savęs nustumti ir panašiai, tai kai kurie dalykai vis tiek yra neišvengiami ir na, jos tenka mums išgyventi. Tai per šitą karantiną nutiko labai daug keistų tokių dalykų. Pasaulį paliko keistom aplinkybėm keletas mano pažįstamų. Tai apie vieną tokį dalyką ir noriu
pakalbėti, kadangi ši pažįstama viena iš, nesakau, kad tai buvo ne viena, yra, na, man gerai žinoma, sakykime, prieš keletą metų mes gan artimai bendravome ir jūs žinote, kas tai yra, jeigu sekate mane iš mano praeitų vlogų. Tai kalbėsiu būtent apie tokią merginą, youtuberę buvusią, su kuria mes pradėjome kurti YouTube'ą ir tikrai mane su ja sieja vien geriausios emocijos, vien geriausios mintys, prisiminimai ir taip toliau, nes mes turėjome tikrai labai gerą laiką kartu ir gerus pokalbius ilgus ir visa kita. Bet po to prieisiu prie to momento, kuomet nutrūko galbūt mūsų bendravimas. Taip, kad, na, žodžiu, net nežinau, kaip suformuluoti tas mintis, kad tos mintis būtų ir, kaip čia pasakyti, kad jos būtų tinkamos, kad jos nieko neįžeistų, kad, na, tiesiog kalbėsiu, kad būtų nuoširdžiai. Tai prieš kurį laiką, galbūt jau mėno praėjo, neskaičiavau dienų, pasaulį paliko vieną youtuberę buvusi, Made by Me buvo jos kanalo pavadinimas, o vardas buvo Indrė. Ją galite pamatyti pas mane ne viename vloge iš, man atrodo, 2016 gal 15 metų, jeigu neklystu, ir vėlesnėse, nes jinai buvo pas mane atvažiavusi iš savo gimtojo miestelio keletą kartų. Na ir mes daug susirašinėjom, daug šiaip bendravom apie YouTube, apie gyvenimą ir taip toliau. Tai, žodžiu, nutiko taip, kad, na, jie nusprendė išeiti iš gyvenimo. Man tai buvo didžiulis šokas, aš negalėjau tuo patikėti. Ir iki šiol sunkiai įtikiu, bet jau kažkaip apsipratau su tą mintim ir dėl to, vat, šiandien esu jau pasiruošusi bent jau kalbėti apie tai. Kaip kas nors gal pasakytų, ne tavo reikalas ir panašiai, tai yra, na, mūsų visų reikalas, nes mes bendravome su jie, mes jie pažinojame. Ir ypatingai aš labai labai artimai su jie bendravau tam tikrą laiką. Tai mūsų pažintis prasidėjo internete. Gal nuo to ir pradėsiu, kad tiek aš, tiek jį kūrėme YouTube video, kas tuo metu buvo nelabai įprasta, nes visi kažkodėl galvojo, kad tai yra mūsų, kaip pasakyti, na, kažkoks toks bandymas pasirodyti ir panašiai, žodžiu, apie reklamas, apie kitokius dalykus. Tuo metu kalbos dar nebuvo ir aš manau, kad mūsų tas YouTube'o ta pradžia, tai buvo apskritai, na, toksai labiau savęs realizavimas, užėmimas, tas video kūrimas, jis atima visą laisvą laiką. Ir žodžiu, jo, toks kaip mezgimas vos ne. Mes kartu pradėjome kurti tą YouTube video, tuos. Ir mes kažkaip pradėjom susirašinėti, bendrauti, komentuoti vieną kitos video ir mes susidraugavome. Na ir su laiku galite rasti pas mane video, kai buvo atvažiavusi pas mane per Valentino dieną. Netgi mes kartu praleidome, po to buvo atvažiavusi ir kitom progom. Jei pas mane lankėsi namuose, jei pas mane nakvojo, pas mane buvo, na, tikrai buvome gan artimas tuo metu. Aš galbūt neturėjau tuo metu tokių draugių, kurios, na, kaip pasakyti, galėtų tiesiog išklausyti, pabūti. Manau, ir jai galbūt tuo momentu to reikėjo. Nes, na, visas mano draugės kažkaip turi šeimas ir dabar turi ir dauguma vis tiek siejame savam problemą. Tai kažkaip mes to momentu labai susikukavom, su jie susidraugavom ir labai juokingų įvairių ten scenų padarydavom į video su jie. Ir po senamiesti Vilniaus vaikščiojom, visur aš jau įprodžiau savo universitetą, kur aš studijavau, na, žodžiu, parodžiau tam tikrų vietų Vilniuje. Labai labai fainai, tikrai mes leidom su jo laiką. Ji kvietė mane atvykti ir į jos miestą, bet visą laiką sakydavo, kad sorry, čia yra mažas miestelis, nekaži ką mes galėsime nuveikti, nekaži kur galėsime nueiti ir panašiai, tai dėl to Vilniuje tų užsiėmimų buvo daugiau ir daugiau jinai pas mane atvažiuodavo, aš pas ją taip ir nenuvažiavau. Mūsų bendravimas nutruko po keletos metų, gal po dviejų, kokių trijų, dėl to, kad, na, man prasidėjo skyrybų procesas.
Ir faktas, kad man buvo pirmoji vietoje vaikas, tai kaip aš gyvensiu, kuo aš gyvensiu dabar. Ir tai tas procesas tikrai buvo labai sudėtingas. Ir daug metų aš sėdėjau teismuose, jūs tai žinot. Ir na, man buvo toks kaip išgyvenimo laikotarpis. Man reikėjo nuspręsti, kur aš gyvensiu, ką aš veiksiu toliau, kaip aš dėliosiu savo gyvenimą, savo šeimą. Ir aš ant tiek turėjau daug problemų įvairių, kad na, draugiams man likdavo mažiausiai laiko. Vienintelis dalykas, kurį aš tuo metu atradau, tai vat sportą, kuriuo stengiausi vyti šalin savo blogasias mintis ir depresijas ir visa kita. Mes su ja dar kažkiek susirašydavom, aš pasižiūrėjau žinutes, kad aš jai rašiau, kaip man ten sekasi, jinai man parašydavo, kaip jai sekasi. Bet po to tas bendravimas taip ir nutrūko, aš plus dar sužinojau, kad ji susitaikė su savo vaikinu ir tada jisai tapo jos vyru. Ir man tai atrodė šiek tiek taip nesuprantama, bet aš visą laiką manau, kad na, savo nuomonę ties draugių antrosiom pusėm mes visą laiką turime pasilikti savo. Ta prasme, jeigu mums kažkas ten nepatinka, neįtinka, tai niekada draugiam nesakykim, kad tavo vyras ar tavo ten sužadėtinis ar tavo vaikinas, vat, man nepatinka, nes jis blogas toks ir toks. Jūs galite vieną kartą tai pasakyti, bet niekada nelysti į žmonių santykius, nes žmonės būna susipyksta, žmonės būna po to susitaiko ir tų dalykų vyksta tikrai labai dažnai. Tai aš visą laiką atsitraukiu to momentu ir jeigu man tas žmogus, sakykime, netinkamas, tai aš ir nelendu į tų žmonių santykius ir stengiu tiesiog atsiriboti tam laikui, nes kai žmogus labai netinkamas, vis tiek tu su juo ilgai neišbūsi, jeigu būsi geras žmogus. Tai ką čia tuo noriu pasakyti, kad na, prisipažinsiu, man nepatiko tuometinis jos vaikinas, kuris tapo po to jos vyru, na ir po to galop jie išsiskyrė. Aišku, aš to nei prognozavau, nei norėjau, kad taip nutiktų. Aš visą laiką noriu, kad žmonės susitaikytų ir išsiaiškintų visas savo problemas, išsispręstų viską, bet kodėl man vieni kiti žmonės būna nepatinka, neįtinka, kaip būti vaikinams ir vyrams. Na, aš nekenčiu to, kai, pavyzdžiui, žmonėm grasina, ar ne? Ir kai aš tai girdžiu ir tai vyksta prie manęs, na, žinokit, tai nėra labai smagu. Man yra apskritai žemiausias dalykas, ko gali griebtis vyras, tai yra grasinimo. Aš gyvenime tokio esu turėjusi ir ne kartą iš vyrų, tai man jau nėra naujiena. Aš visą laiką tada ties jais statau tokį raudoną, žinot, X-ą ir niekada, niekada nebendrauju daugiau su tokiais vyrais. Jeigu vyras grasina moteriai padaryti tą, na, ar trečią, tai nėra vyras. Ir aš tą dalyką girdėjau, tikrai galbūt tai bus nelabai gražu, kažkieno baltiniais kalbėme ir panašiai, bet na, tai buvo tai, ką aš girdėjau savo ausim ir ką aš mačiau ir man tai netrodė normalu. Bet jie buvo toks saulės spindulėlis, kuris, kaip čia pasakyti, na, visiems žmonėm nori, kad būtų gerai. Ir to momentu, kai galbūt jai ten kažką pasako negražaus arba padaro, ir visą laiką nusišypsis, visą laiką taip tyliai sako, aš suprantu, žmogus galbūt čia supykė, žmogus galbūt čia žmogų negerai, dabar toks etapas. Ir visą laiką pateisindavo viską. Tai, žinot, kai žmogus su tokiu gėriu į viską eina, tai tu tuo momentu nesigilini į situaciją, galvoji, a, gerai, galbūt viskas nėra taip blogai, kaip tau atrodo, galbūt tu nežinai žmonių būties ir panašiai. Na ir tuom, sakykim, tuom mano žinios ir pasibaigė, kad aš tokį va, faktą kažkokį žinojau apie žmogų ir man nepatiko ir aš galvojau kažkaip, aš nelabai suprantu, tai gal aš geriau nelysiu ir žodžiu duosiu žmonėm gyventi, kurti šeimą, ateitį, galbūt tikrai viskas susidėlioja visai kitaip tuo momentu ir žinot, kaip būna mums sunku ant širdies, tai mes kartais prišnekam tom draugiam, išsipasakojam gal tokių dalykų, kur po to praėjus laikui viskas atrodo visai ne taip, tai čia visiems taip nutinka. Jo, ir mūsų bendravimas tuo momentu ir taip nutrūko kažkaip. Ir aš įsivaizduoju, kad labai daug dalykų nutiko jos gyvenime po to, kad, na, ji nusprendė išeiti iš šio gyvenimo, ji pati nusprendė ir aš gavau žinią per Instagramą, tiesiog kažkokia mergina man parašė, kad ar jūs žinote, kad ji jau nebegyva,
Taip ir taip, aš taip perskaičius tą žinutę, man tiesiog karštis nupylė viso kūno, galvoju, kas čia taip juokauja, aš negalėjau patikėti, aš iš karto jai parašiau, aš jai paskambinau, bet prisiskambinti jai neėjo, žinutės jinai neatsakė, na ir kažkaip ieškoti, na aš visą dieną bandžiau įvairiais būdais atrasti informaciją bent kažkokią, nieko man nepavyko. Sekančią dieną aš Instagram'e tiesiog paklausiau, ar tai tiesa, nes aš iš pradžių paklausiau prieš tai dieną, ar yra kas nors iš Kėdainių, ten gal kažkas kažką, bet, nu, žodžiu, niekas neatsiliepė, atsiliepė tik tokios merginos, kurios negyvena ten, bet iš ten kilusios, nu, žodžiu, jokios naudos informacijos prasme, o žinot, rašyti ten tam buvusiam vaikinui, vyrui, ieškoti per tėvus, na tai yra toks, o jeigu tai netiesa ir po to tu įgriūni, svetimas žmogus, sakykim, jie manęs gyvai turbūt ne kartą nematė, jeigu žiūri video, tai per video matė ir klausia tokių dalykų, na žodžiu, ne esmė, esmė, kad kitą dieną, kai aš per Instagramą paklausiau to dalyko, tai man patvirtino, man po to parašė elektroniniu paštu, išpasakojo visą istoriją, kaip viskas vyko ir panašiai. Na, žodžiu, aš buvau šoke nuo to, kad toks jaunas, nuostabus žmogus, jinai visą laiką buvo besišypsanti, tokia, na, kaip pasakyti, na, tiesiog saulės spindulėlis, tokia, darom, o, fainai, darom šitą, einam ten, darom tą. Na, kartais padvejodavo gal ties tam tikrais momentais, bet ji visuomet būdavo tas žmogus, kuris yra tokios geros širdies, kad, na, tu gali jam daryti bet ką ir tas žmogus sakys tau ačiū, nusišypsos ten, maksimum ką padarys ten blogo, tai nusisuks galbūt tuo momentu, kai tu norėtum ten jam išrėkti kažką į veidą, ar ne, neduok dieve ir panašiai. Tai žodžiu, na, tikrai buvo tokia spinduliuojanti gerumu, ramybe ir deja, ji buvo toks žmogus, kuriam, vat, sakau, jeigu norėtų kas nors užlipti ant galvos, ten pašokti, patrypti ir nulipti, tai galėtumėte tą padaryti, nes, na, jinai tiesiog, sakau, buvo ant tiek geros širdies, kad žmonės tikrai sugebėdavo taip pasielgti, sakykim, su ja, o ji, na, nieko blogo niekada niekam, be galo mylėjo gyvūnus, be galo buvo tokia rūpestinga, šeimyniška. Visą laiką norėjo šeimos, vaikų, to tokio namų savo jaukumo, visą laiką kūrė, kažką darė. Na, tam tikrų momentų jinai išėjo iš YouTube'o. Aš jos neklausiau dėl ko, bet aš visą laiką žinau, kad mes tai darom dėl konkrečių priežasčių. Tai nenutinka šiaip sau, dažniausiai arba mes išsisemiam, arba dar kažkas, bet aš manau, kad ji priimdavo tiesiog komentarus, galbūt kaip kuriuos gan taip giliai, nes labai nuoširdžiai rodė savo buitį ir daug kas tyčiojasi, ten įvairių dalykų tokių negražių rašinėjo jai, bet manau, kad gali būti ir kitų priežasčių, galbūt jinai nenorėjo, kad kažkas ją sektų per tos video, kad kažkas matytų jos buitį per tos video, nes tikrai mūsų video parodo labai labai daug mūsų, kaip pasakyti, kasdienybės. Tai nėra 100% tiesa, bet jau galima atsekti, kur žmogus gyvena, kokius daiktus perka, ar turi vieną ar kitą daiktą, ar gyvūną, ar ten mamą, tetą, sesę, na žodžiu, bet kokią informaciją išgavus galima užsikabinti už kažko ieškoti kažkur ir kai tu nuolatos filmuoji, tai nuolatos žmonės mato ir kaip tu atrodai, sakykime, na daug yra dalykų tokių, kurių neįsiplėsiu ir dėl kurių tikrai kartais turint problemų kažkokių gyvenime realių, mes tiesiog nebegalim filmuoti, ar ne? Ir sekėjai dažnai net nenumano, apie ką eina kalba ir kodėl tai, visa tai įvyko ir panašiai. Ir visos tik rašo, o būtų fainai, jeigu įkeltum video, būtų fainai, jeigu grįžtum į YouTube ir pradėtum kurti, būtų fainai. Jums būtų fainai, bet tam žmogui tai gali būti tiesiog pražūtis arba gali labai stipriai nukentėti. Žmogus norėdamas apsaugoti save tiesiog nustoja tai daryti, nustoja eiti į bet kokią viešumą. Yra įvairių frikų, psichopatų, kuriems labai nervina, kai kažkas kažką viešai daro, ar ne? Aš turiu kaip pavyzdys vieną draugę, tokią, kuri jau 2 metus nebendrauja su savo vienu eks, o jis yra, na, psichiškai nesveikas, aš manyčiau, jis iki šiol ją persekioja.
Jeigu netikite tą kokią nuotrauką, Instagramą, bet kokią, jisai ten, kai prasideda pilnatis, pradeda įrašinėti, pasižiūrėk į save, į savo vertybės, į savo, aš tau padarysiu, aš tau parodysiu, kaip reikia gyventi, aš tave paauklėsiu. Tu nesupranti, ką tu prarandi, nebūdamas su manimi. Nu, va, tokių nesąmonių. Manau, kad iš aplinkos tikrai esate girdėjusias. Ir tikrai tas viešumas būna, na, kenkia, jeigu susiduri su tokiais, va, psichopatais. O dėja, dėja, mielas damas, aš manau, kad dauguma iš jūsų pritars man, kad labai dažnai tie visi psichopatai slepiasi po tokio normalaus žmogaus kaukė, kuomet merginos susipažįsta su vyrais ir jos to nemato. Iš pradžių eina tikrai perdėtas rūpestingumas ir taip toliau, jie investuojasi 100% į tos santykius. Bet jeigu tik kas nors neveikia taip, kaip jie nori, tai jau prasideda didžiausias kerštas, grasinimai ir panašus tokie dalykai. Na, dėja, gyvenimas yra pilnas to ir vyrai labai myli savo ego. Jie, ypač tokie vyrai, jie negali pakęsti, kai jų tas ego yra kaip nors užgaunamas ar panašiai. Na, žodžiu, aš išsiplėčiau ne į tą pusę, tai tiesiog norėjau pasvarstyti, kodėl galbūt jinai nustojo kurti, aš to nežinau. Jinai tą jau nusinešė informaciją tikriausiai su savimi ir aš to nesužinosiu ir tiesiog yra mano spėliojami. Ką noriu pasakyti, kad tai yra tiesiog, na, nesuvokiama visa tai, kas nutiko, kad jos jau nebėra su mumis, kad buvo jauna, buvo graži be galo. Pasižiūrėjau jos ir nuotraukas, manau, kad dauguma, kas ją pažinojo, tai Instagram, kaip dabar buvo išgražėjus. Tikrai, na, tas gražiausias metas, kuomet reikia spindėti, kuomet reikia eiti, visur viską veikti ir taip toliau. Bet, na, iš žmogaus širdį mes neįlysime niekaip. Žinau tik tiek, kad tą dieną ji lankėsi pas savo tėvus. Kaip ir viskas buvo gerai, bet po to jau ją surado savo namuose. Kadangi tai buvo ne pirmas kartas toks bandymas, tai kaip suprantu, niekas netyrė šitos situacijos, arba tyrimas galbūt ir vyksta, nes aš nežinau, gal aš per daug žiūriu kažkokių tais tokių, nors nežiūriu visai nei siaubo filmų, nei serialų, ne per daug nežiūriu, bet man kažkaip sunku patikėti, kad toks geras žmogus, tokios geros širdies, auros gali pat sugalvoti, kad viskas basta, aš išeinu. Na, man tai yra tiesiog nesuvokiama kažkaip. Ir va, tai yra ta liūdna žinia, kurią norėjau pasidalinti, nes manau, kad daug sekėjų tikrai prisimena ją. Ir tikrai tokį dalyką norėtų žinoti, ar tai tiesa, ar ne. Tiesiog galim šiuo nuostabiu laikotarpiu nusiųsti jai savo geras emocijas, kažkokias mintis. Žinoma, pastebėti tokius dalykus, ten bandyti gelbėti ir kažką, tai galėtų nebent artimiausi tikriausiai žmonės, tėvai, ten sesuo, su kuo bendrauji. Nes nemanau, kad kažkokios tokios draugės kaip aš, kuri yra kitam mieste, kad ir būčiau su ja susirašinėjusi, na, jos gali kažką paveikti gyvenime. Manau, kad psichologija mūsų yra viduje, ar ne, ir tai, ką mes sugalvojom, būna pasidaryti, padaryti, na, vargu, ar kas nors jau gali taip stipriai paveikti, ar ne. Ir, na, ką dabar sakyti, kad kažkokios draugės galėjo jai padėti, ar kažką, na, tai yra tiesiog tušti žodžiai, nes nežinom detalios situacijos, kaip ten vyko šiuo metu, kas ten buvo, galbūt visiškai nesusijęs su dalykais, kuriuos mes ten įsivaizduojam, bet labai labai liūna. Labai liūna, aš skaitau ją kaip tiesiog buvusią labai gerą draugę, buvusią kolegę ir nu, nuostabų tikrai žmogų ir labai labai kartu su jomis noriu dar kartą, nu, tiesiog atsisveikinti, paliūdėti ir visą kitą. Aš manau, kad kai baigsis pandemija, kai galėsim judėti labiau po Lietuvą, tai galbūt aš pagimdysiu, nes dabar sėdėti ilgesnį laiką irgi man yra nepatogu. Ir jau ruošiuosi psichologiškai, kad tolimesnės kelionės reikėtų atidėti, tai galbūt pavyks kažkada nuvažiuoti aplankyti ją, jos kapą ir pastatyti ten žvakutę, bent jau uždegti. Tai labai tikiuosi, kad ateityje pavyks tą padaryti. Na, o šiam kartu tikriausiai būtų tiek pokalbių tą temą. Aš tokių naujienų nemoku pranešti, aš tokių naujienų iš viso galbūt nenorėčiau pranešinėti, bet man yra tiesiog nepagarba žmogui,
Tada, kai mes ignoruojam tą faktą, ar ne, ji vis tiek buvo mano draugė. Ir aš tikrai įsileidau ją, sakau, į savo namus, mes kartu leidom laiką, mes kalbėjom nuoširdžiai apie dalykus. Ir tas žmogus tikrai buvo mano gyvenime ir ignoruoti, sakyti, kad jo nebuvo, jis neegzistuoja ir neegzistavo ir čia nereikia iš viso kalbėti. Aš manau, kad reikia ir apie tokius dalykus kalbėti, dėl to, kad mes dažnai nepastebim savo artimo, ar ne, jo savijautos, jo kažkokio tokio, na, galbūt kritimo į duobę tam tikrų momentų. Na, tiesiog atsigręžkim, pasižiūrėkim, galbūt paskambinkim papildomą kartą kažkam, kažkada pasikalbėkim, gal kartais ir pokalbis tas. Kažką duodam. Aš taip susimastau kartais ir apie save, kad tikrai turėjau gyvenime labai sunkių to momentų, bet, na, vat charakteris duotas, tas toksai kitoks charakteris, kitoks būdas už viską kovoti, drąsiai eiti į karo lauką, mėtytis bombomis ir taip toliau, na, matyt, man duotas toksai būdas. Net žinau, iš ko, iš mačiutės paveldėjau tą tokį karingą būdą, turbūt, kad kovoti už save, už savo gyvenimą ir panašiai, bet, na, dėja, ne visi yra tokie ir tiek. Kartais žmonėm geriau sekasi kitokius dalykus veikti ir kitaip viską įsivaizduoti, bet tai jau yra jų pasirinkimas, mes nieko negalime padaryti, ar ne. Žinau, kad jai buvo depresija prieš kurį laiką, rašė man kitą youtuberį, kuri susirašinėjo su jie visai neseniai, bet lygtais jinai sakė, kad ir išsigydė. Ta depresija, na, ta depresija pripaišyta ir aš pati sau galiu tam tikrais gyvenimo momentais, kai dabar atsigręžus, man atrodo, kad, nu va, tuo metu galbūt man ir buvo tokia vos ne depresija, bet, kadangi, sakau, esu tokiam pajėgume visą laiką, kad viskas tik būtų gerai, stengiuosi optimistiškai mąstyti, tai tada tuo momentu neleidi sau prisigalvoti, kad, va, man dabar yra depresija, ar ne, ir, na, tiesiog, nežinau, ką pasakyti, dabar sėdžiu krapštų eglį, jau biškai kvepuot, man sunkus šito pilvuku. Ir jo. Ir jo. Atleiskite, jeigu kažkas nenorėjot išgirsti to žinios, bet kaip ir sakiau, galėjot išjungti, išeiti ir panašiai. Dramos iš to jau jokios, ta prasme, nei padarysi, nei ką, nes, na, jau tai įvyko, aš tai tik sakau, labai tikiuosi, kad sprendimas buvo jos, kad tai nebuvo kitų žmonių kažkokie veiksmai ar panašiai, kad, na, man tai toks krūpus iš tikrųjų jausmas ir aš negalėjau patikėti, aš 2 dienas tiesiog tokia buvau kaip zombis, man vyras sako, viskas tau reikia atjungti internetą. Neskaityk, nenagrinėk, tu nieko nežinai ir sako, nu, ta prasme, aš vis tiek laukiuosi, kad aš kenkiu savo vaikui galvodama apie tai, rutuliodama situacijas ir panašiai, nes kitų žmonių gyvenimą mes nežinom, nei mes jau pakeisim, nei kažką buvo, kaip buvo, pažinojai, smagu, gerą laiką prisiminkta, tuos gerus žodžius, gerą laiką, viską, ką gero gavai iš jos, ką gero davėjai jai ir tuom užbaig tuos prisiminimus. Tai tikiuosi, tom jie ir užsibaigs. Tai va, tai šiandien vlogmas toksai yra liūnesnis. Tai kaip gražu už manęs atėjome eilinį kartą pasimti Osvaldą iš mokyklos su mama. Dar užėjom mes į Omnivą, išsiuntėm vieną iš aklučių, kurias gamina mano mama. Kas nežino, užėkit į jos Instagramą, užsukit, pasižvalgykit. Ir dar galima įsigyti toje aklučių, taip kad kviečiu. Ir žodžiu, laukiam mažylio dabar. Kas? Ką tu ten pamatėjai? Ateik dovana. Kas? Yra dovana? O vežimą pastebėjai? Koks vežimas čia? Kokia aš norėjau. Tokia, kokia tu norėjai? Matai? Tu išrinkai sesės vežimo? Iškart palies bėgi? Numesta. Taip, parodyk. Mano draugė tokia turi. Čia kvepiantis kažkokie plomasteriai parašyta. Čia mano draugė tokia vokiukų. Matai, čia parodyta kokių vaisių kvapų. Kvepia?
Vau, wow, fainai. Gavai dovanėlę. Tai kada čia spėjus ateiti, kol mūsų nebuvo? Nevalgo. Piešti galėsim su jais gerai, kad kvepėtų. Prisimeni šitą vežimą taip, kad tu išsirinkai parduotuviai, kai buvom. Tu norėjai šito? O kodėl tau jis patiko labiausiai? Nes spalva jau graži. Graži spalva tau buvo? Taip jai darysi, o jinai nebijos? Nebijos jinai. Gero yra po to vežimu. Ką? Ventiliacija ten. Žinai, ką? Galima čia matyti telefoną. Tikrai, kad jinai iš karto žiūrėtų multikus? Matai kaip. Tams, jo, tokia tašytė. Tašytė tašelė. Na ir ką ten radai? Tai išimk man parodyk, ką ten gavai. Kas ten? Galima nuimti turbūt kažkaip. Ne, aš atvešiu. Atveši man parodyt. Na, atveš, kad mes pažiūrėtumėm, kas ten yra. Stop. Taip, gėrimo kava. Na, ir kas ten to viduje? Ai, ten nieko neįdėta. Bet ten galima įdėti. Čia yra kišeniukų įvairių tokių. Slaptų. Taip. O saldas bando prisiekti, kad apsaugėlė nuvėjo, taip? Mam, žiūrėk, čia magnetai. Magnetai, taip. Na ir ką pasistato dabar? O, matai, visiškai galima uždengti nuo vėjo, kad lėliukui būtų ten komfortiška ir nebus. Galvojau, ką čia gaminti, nes grįžė vyras iš darbo. Tai pagalvojau, išsitraukiau iš šaldiklio štai grybų. Čia yra jie šaldyti, tai jau jie apvirs. Čia dar yra morkų tarkuotų, aš būna susidedu tokiu vat likutis moliugo. Irgi panaudosim viską ir išsivirsim tokios sriubytės. Kągi čia veikia panaitės Osvaldas? Ką? Ką? Papasako, ką tu veiki? Žiūri. Žiūri, čia gavom tokį sintinuką mes. Iš užsienio, net nežinau, čia buvo tokia dėžės skirtingų gamintojų produkcijos, pagrindė sveikuoliškos produkcijos įvairios įdomios ir Osvaldas čia dėliojasi, čia yra kažkokie tokie šokoladukai sveikuoliški, vakar ragavom tuos vat bolsus iš Nauri, jie irgi ten 100% vegan, bet cukrus, ten žodžiu gluten free ir čia dar šokoladai yra kažkokie sveikuoliški, o ten kažkokios tokios arbatos. Na tai va, tai turime daug visko. Įdomu, kas čia yra. Čia irgi turbūt yra tokia arbatėlė, ar ne? Ar kakao. Na jo, visko sveikuoliško čia turime. Ir Osvaldas žiūrinė. Ja, kakao. Taip, parašyta? Ne, tiesiog matau. Tiesiog matai, ar ne? Na tai va, pažiūrėsim, kas skanu, kas neskanu. Ta ragausi? Čia kažkokia pas tave. Jė, negaliu nuimti. Negaliu nuimti sunglą. Aš tai ragaučiau va šitas, man atrodo, skanus. Nežinau, kurį. Aš pasiruošiu pieną. Pasiruošiu pieną, gerai, pasiruošk. Dar pasiruošiu. Obolių sulčių, pasigaminę iš kaimo obolių ir labai fainai mums tarnauja, aš kai nes čia esu, tai labai irgi mėgstu išgerti to obolių sulčių ir Osvaldas mėgsta ir žinom, kad ekologiškos iš savo sodo čia išstatėm košės aktyvus, nes jos stovėjo pas mūsų viršui ten ir na, mes niekaip jų nesuvalgom, sakau vyrui, išstatom čia, kad būtų ant akių ir gal vat Osvaldas kada norės suvalgyti, tu visai mėgsti, vakare mėgsti, ne? Gerai, tau kaip vaikeli. Orijos kelionė. Orijos kelionės mėgsti. O kodėl tu mėgsti Orijos kelionės? Žiūrėt, kur tu žiūri apie YouTube'ą? Pasakysi, mano žiūrėjom, kodėl tu mėgsti Orijų? Na, kodėl tau patinka? Jis įdomiai pasakoja. Taip. Įdomiai pasakoja, tai Osvaldas labai parašo, būna įjungti Orijos kelionę. Na, ragauk, būsi mūsų testatorius. Paragausi ir pasakysi, ar yra skanu.
Pagaliau pavyko. Mano mokyklą tokiu reikės, jeigu bus skanu. Reikės tavo į mokyklą. Na, jeigu bus skanu ir sveika, tai tikrai reikės. Na ir kaip? Geras? Ja. Mes pažiūrėsim su žiūrovais, apžiūrėsim, kaip atrodo. Palauk, palauk, mums sufokusuoti turi. Va, va, tai va, atrodo šitas visas reikalas. Ir Osvaldai prašom įvertinti, ar skanu? Taip. Prašau, atiduodu, gražinu. Na, sveikuoliška, galima valgyti. Kas čia parašyta ant jų? Parašyta, kad su oboliais ir laimė balanse. Ir dar, kad būsi, žodžiu, protingas, išmintingas visos dienos bėgyje. Na, o čia, ką mums sako, į. Tai, žodžiu, yra baltymų, riebalų, energijos vertė, net 500 kalorijų. Va, tai čia nėra mažai. Na, bet čia tik 35 gramai, o čia 100 gramų. Tai va, na ir panašu, kad nieko blogo čia jau nėra, tik gera sudėtis, kuo geriausia. Na ir kaip ten sekasi, jau iškrito šrankos to. Osvaldas su naujais kvepiančiais flomasteriais labai įniko į ką? Į piešimą. Ui, mano sriuba bėga. Kaip čia sekasi jai? Verda. Reiks sumažinti ugnelę ant kokių 4-3. Na, parodysi mums savo ranką. Parodi, kaip apipieši ranką. Oh my god. O tą gražų įpiešinį. Va, kaip gražiai Osvaldas. Čia piešia savo gimtadienį. Čia visko. Ir po to sakė, kad čia yra sniegas rūdas. Aš sakau, verčiau kakučiai, nubirėjau į šitą lėktuvą. Čia pirštų ant spaldai. O jeigu neišsiplaus, ką darysim? Rytoj eisi į mokyklą? Taip. Pabandysi? Na ir neišsiplauna. Eksperimento į vonę. Paimk muilą ir stipriai muiluok. Ir šilto vandenuko sulauk. Tik muilo nedėk mėlynu atgal, gerai nuplauk jį su vandeniu. Gali numesti į apačią kol kas. Visai neblogai išsiplovė, beveik nebeliko. Šaunu. Osvaldas dar pavalo kraną, būna mato, kad mama pavalo su nano servetėlė panaudojimu, šaunuolis berniukas. Tik biški kriaukliai liko mėlynumo. Bet už tai kraniukas va blizga, prašau. Vaikas žino. Žino, kaip padaryti švariai. Ką tik pafilmavau jums Instagramą savo dėžutę apie spa namuose. Gavau ten įvairių tokių kaukių. Tai sakiau, kad labai gera mintis daryti tos spa namuose, ypač kas turi vonę, galima prisileisti, pas mus yra vonė, bet kažkaip prisipažinsiu, neturiu mados, vat griūti tą vonę, ypač neštumų metu, gal kad jinai nebūtų per karšta. Nesinori kažkaip rizikuoti, kai šiaip įprastai per daug joje neguliu. Tai napilietis, kuris čia žaidžia su Uno kortom, užuot daręs pamokas. Utiutiutiutiutiu, sunkiai sekasi su šito reikalu. Aš tai kažkaip jau ir privargau šiandien šiek tiek, tai dėl to manau, kad tom baigsiu šitą vlogmą, nes jisai bus labai labai ilgas. Tai susitiksim rytoj, ačiū, kad žiūrėjote šį vlogmą ir iki sekančių susitikimų.